ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, ekspertai pataria laidą eteryje, Darius Matas prie mikrofono. Skirtingos energetinės naudingumo klasės, dydis ir siūlomos funkcijos šaldytuvų ir šaldiklių išties pasiūla yra itin didelė. Kaipgi nepasimesti ir pasirinkti savo tinkamiausio, mes šiandien kalbėsime laidoje. Na, o mano pokalbis su UAB Kesko Senukė Lithuania, vaizdo garso informacinių technologijų ir buitinės technikos prekių grupės verslo vystymo vadybininku Edgaru Radzevičiumi. Sveiki, Edgarai. Sveiki. Na, iš tikrųjų, ištisos džiunglės yra šaldytuvų ir šaldiklių, pats neseniai mačiau, teko lankytis. Vis tik, ką jūs parekomenduotumėt, nuo kokių kriterijų pradėti ir kokie čia kriterijai yra esminiai renkantis šaldytuvą? Svarbiausia būtų išsirinkti norimą šaldytuvo tipą. Pagrindiniai tipai yra šaldytuvas su šaldymo kamera pačioje, šaldytuvas su šaldymo kamera viršuje, įmontuojamas šaldytuvas, dviejų durų šaldytuvas ar vienų durų šaldytuvas. Kai žmonės jau įsirenka, kokio jie nori, jie tuomet gali jau pradėti gilintis į kitus kriterijus. Labai svarbus yra aukštis, talpa, energetinė klasė ir šaldymo sistema. Koks iš principo yra skirtumas, ar šaldymo kamera yra viršuje ar apačioje? Svarbiausia, kad šaldytų. Faktas, kad šaldytų, bet čia yra daugiau gal žmonių poreikis. Lietuvos rinkoje patys populiariausiai yra su šaldymo kamera apačioje. Tačiau, pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstijose populiaresni yra arba dviejų durų šaldytuvai, arba su šaldymo kamera viršuje. O tai ką tai padeda? Tiesiog reikia mažiau lankstytis? Ar... Gal kaip tik reikia daugiau tūpti, kad pasiimti maisto produktus iš apačios. Čia gal pripratimo reikalas paprasčiausiai. Jūs minite, kad reikia ir nuspręsti apie tai, ar bus šaldytuvas integruojamas, ar jis bus neintegruojamas. Kokie privalumai? Ir kokie trūkumai yra renkantis integruojama arba neintegruojama? Ar tai yra tik tai vizualinis dalykas? 2017 metais pastebime, kad labai išaugo paklausa integruojamų šaldytuvų. Integruojamų šaldytuvų didžiausias privalumas yra tai, kad jie išlaiko virtuvės interjero vientisumą. Realiai jo nematome, jisai yra paslėptas balduose. Laisvai pastatomas šaldytuvas, jisai jau išsiskiria virtuvės dizaine, nes visą laiką atėję virtuvę mes jį patys pamatysime. Trūkumų šie abu modeliai, kaip sakoma, neturi, nes tiek įmontuojamas šaldytuvas, tiek laisvai pastatomas, jie būna panašių techninių parametrų, tiek energijos klasių, tiek papildomų funkcijų. Vienintelis galbūt skirtumas būtų, kad laisvai pastatomi šaldytuvai būna didesnės talpos, nes įmontuojami šaldytuvai būna daromi pagal standartą, yra tikslus matmenis ir nebūna nukrypimų dažniausiai, o laisvai pastatomose šaldytuose kiekvienas gamintojas turi savo matmenis ir už tai įtakoja talpą. Kad jau prakalbam apie šaldytuvų talpą, kaip pamatuoti, kokios talpos ir kaip prognozuoti, galbūt įsigyjant šaldytuvą, kokios talpos jo man reikės? Ar yra kokios formulė pagal galvų skaičių namuose? Panašiai. Iš tikrųjų, reikėtų pirmą žinoti, kiek žmonių naudosi šaldymo įrangą. Šaldymo įranga skirstama taip, kad yra mažieji šaldytuvai nuo 85 cm aukščio iki 170 cm aukščio. Tai šio tipo šaldytuvai yra priskiriami vieno asmens naudojimui. 3-4 asmenų šeimai priskiriami šaldytuvai nuo 170 cm aukščio iki 210 cm aukščio. Šių šaldytuvų talpa būna apie 260-350 litrų, tai tikrai daug maisto sutalpina. Ir trečioji kategorija yra didieji šaldytuvai. Šių modelių talpa būna nuo 300 litrų iki 800 litrų. Tai jau čia labai didelėm šeimom, kad tikrai viskas sutilptų. Suprantu, čia žodžiu, paskaičiavote jau pagal narių šeimos skaičių. Tai visi, kiek žmogus gyvena vienas, jam teoriškai užtektų to pačio mažiausio šaldytuvo. Teoriškai taip, bet kiekvieno poreikiai vis tiek yra individualus, vieni mėgsta daugiau maisto turėti, kiti mažiau, tai jau realiai renkasi pagal save. Pačioje pradžioje pokalbė tai pusiau jokaudumas, paklausiau, koks skirtumas, kurioje pusėje yra šaldymo kamera, ar viršutinėje, ar apatinėje. Vis tik žinau, kad šaldymo įranga taip pat skiriasi ir savo šaldymo principais arba šaldymo technologija. Kokiegi dabar yra ta šaldymo technologija, kuri yra patraukliausia arba efektyviausia galbūt? Patraukliausia tai yra bešerkšnė šaldymo sistema, tačiau yra iš viso 4 šaldymo technologijos. Tai yra standartinė šaldymo technologija arba dar kitaip vadinama statinė. Toliau seka mažiau šerkšnų arba low frost technologija, tada yra dalinai bešerkšnė low frost technologija ir, kaip jau minėjau, bešerkšnė total low frost technologija. Esminiai jų skirtumai yra, kad standartinė arba statinė technologija, joje oras yra pučiamas galinėje sienelėje esančias ventiliacijos angas, kondensuojasi drėgmė ir jinai virsta šerkšnu.
Toliau mažiau šerkšno arba low frost šioje šaldymo technologijoje šaldymo elementai yra šaldiklio sienelėse, šoninėse, todėl sugeneruoja mažiau šerkšno. Dalinai bešerkšnė sistema pasižymi tuo, kad šaldiklis yra bešerkšnis, ten pučia tik tai šaltą orą, neprišala niekas, nėra šerkšno, o šaldytuvas jau būna su standartinė šaldymo įranga. Ir dar ketvirtas variantas yra bešerkšnė šaldymo įranga, total no frost, tai ir šaldiklis, ir šaldytuvas yra bešerkšno. Pučiamas ortakiai šaltas oras į šaldytuvo skyrių, į šaldiklį, neatsiranda šerkšno, nei ant lentynų, nei ant senelių. Būtent šio tipo šaldytuvus yra lengviausia prižiūrėti, nes jie neprišala. Žodžiu, jų nereikia nei valyti, nei atitirpinti? Šiaip rekomenduojama juos valyti, gamintojai rekomenduoja bent jau kartai 2 metus išsivalyti. Nes, pavyzdžiui, standartinius reikėtų valyti kas 3-6 mėnesius, nes paprasčiausiai ir šaldiklis prišala ir sunku naudotis pasidaro. Vis tik šiuolaikinis šaldytuvas, ar vis dar reikia tos visos ilgos procedūros, kurią kartais gyventojai atlieka savo namuose, ruošiamas jau mėnesis iš mėnesio, tuoj reikės tą šaldytuvą atitirpinti, kruopščiai išvalyti, vadinasi, sunaudoti visus gendančius maisto produktus arba tuos, kurie genda bent jau labai labai sparčiai ir tada jau visi šeiminiškiai susėmė už galvų, laukia, kol tas procesas bus baigtas. Ar tai vis dar vyksta taip? Ar jau šiuolaikiniai šaldytuvai yra kiek išmanesni ir patys galbūt išvalo savo vidų? Patys neišvalo, tačiau jie turi automatinio atitirpinimo funkcijas, viskas vyksta daug greičiau, jeigu jūs ten išsimtumėte produktų, susidėliotumėte, jungtumėte automatinį atitirpinimą, šaldytuvo skyrius iš vis greitai atvies, atšyla, o šaldiklis irgi atitirpsta, išsivalote viską savo drėgnų skudirelių kokiu ir viskas. Tęsint dar pokalbį apie valymą šaldytuvų, man visai kyla klausimas, kokios priemonės gali būti naudojamos, o kokios ne šaldytuvo valymų. Yra toks, na, kažkokia atmintinė vartotojų ir pirkėjų, kad štai, tarkim, šaldytuvus valykite tik tai taip, nenaudokite to arba no. Na, realiai mes šito nelabai koncentruojame. Svarbiausia, atrinkti savo tinkamas priemonės. Vis tiek žmonės valo, kiekvienas turi savo mėgstamas valymo priemonės. Svarbiausia yra, kad atitirpintų, viską atliktų, kaip nurodyta instrukcijose vartojimo ir tuomet pasiekė savo rezultatą. Pratęskime pokalbį apie vizualumą šaldytuvų. Jūs minėjote, kad pastebima tendencija vis daugiau žmonių renkasi integruojamus šaldytuvus, tačiau rinkoje vis dar yra nemažai ir neintegruojamų šaldytuvų ir aš tikiu, kad kiekvienas gamintojas, na, labai daug dėmesio skiria tam, kaip tas šaldytuvas atrodys. Kiek vartotojams yra svarbus tas estetinis šaldytuvo vaizdas, dizainas? Na, jeigu klientas renkasi įmontuojamą šaldytuvą, tai jisai to vaizdo kaip ir nemato. Jis yra paslėptas balduose. O jeigu renkasi laisvai pastatomą šaldytuvą, tai taip, šito tipo šaldytuvam labai svarbus estetinis vaizdas, nes visų pirma reikia, kad jisai derėtų virtuvėje. Kiekvienas iki atėjęs, pirkėjęs į savo namus jį pamato. Reikia rinktis dizainą, spalvą, šių modelių yra daugybė spalvų, yra standartinė balta, būna nerudienčio plieno, taip pat būna įvairių dažytų modelių tam tikromis spalvomis. Toliau kiekvienas gali pasirinkti, kokiu rankenu nori, ar bus išorinis ekranas, ar nebus. Dar kai kurie gamintojai tokias duoja kaip papildomas funkcijas, kad apšviečia rankenas. Na, čia kiekvieno pagal skonį šitas yra pasirinkimas, ką jisai norės turėti papildomai. Šiaip egzistuoja kažkokios šaldytuvų mados. Vienais metais, dabar net neprisiminsiu jau kada, pastebėjau, kur beidamas, kad ėmė daugėti tokių, na žinot, 60-ųjų, 70-ųjų amerikietiškų stiliaus šaldytuvo, apvalių, ryškių spalvų, dideliam rankenom. Ar tos mados egzistuoja, kažką dabar pastebėt, kad irgi žmonės kažko žavėsi labiau? Čia gal individualus turbūt dalykas yra, nes kiekvienas mes turime savo skonį. Taip, yra tų senoviško tipo šaldytuvų, aišku, jo žmonės vis dar rengiasi, bet šiaip manau dabar, kuo toliau, tuo labiau renkasi modernesnius modelius, ne tokius iššaukiančius. Jo labiau, jeigu renkasi laisvai pastatomą šaldytuvą, jie turi jau turėti savo virtuvę arba padarytą, arba ruošiasi daryti ir žinoti, koks jis turi tikt. Nes jeigu virtuvė bus vienos spalvos šaldytuvą, pasirinksime kokį žalią, o virtuvė bus balta, nu, manau, jisai gali nelabai ten derėti. Šaldytuvo lokacija, vieta virtuvėje, ji taip pat yra svarbi. Kaip ją tinkamai pasirinkti? Ar yra tokių kriterijų kažkokį irgi, na, savadas, ką daryti, kaip pasirinkti, apie ką pagalvoti dar tos baldus projektuojant?
Įmontuojamų šaldytuvų, tai taip, reikia būtinai projekto, kad jau būtų aišku, kurioje jisai vietoje bus. O laisvai pastatomas, jeigu tai yra jau suprojektuota virtuvė, jau žmogus gyvena, tai tiesiog į tą pačią vietą jisai turi pastatyti. Svarbiausias dalykas yra, kad būtų patogu jo naudotis. Kad pirkėjas galėtų savo patogiai pasiimti maisto produktus, kai gamina, kad jam nereikėtų iš vieno virtuvės galo eiti į kitą. Po to turi būti tinkama vieta, kad ateitum, tai iškart pamatytum, nes vis tiek jo išvaizda iššūkia tam tikrą vaizdą. Aš klausytojams primenu, šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbame apie tai, kaipgi pasirinkti savo tinkamo šaldymo įrangą, kokius kriterijus svarbu įvertinti, renkantis šaldytuvą ar šaldiklį. Mano pašnekovas yra UAB Kesko Senukai Lietuvainė, vaizdo garso informacinių technologijų ir būtinės technikos prekių grupės verslo vystymo vadybininkas Edgaras Radzevičius. Padarykime trumpą pertrauką laidoje ir pratęsime pokalbį jau visai netrukus. Ekspertai patarė. Tęsime pokalbį, šiandien ekspertai patarė, kaip tinkamai pasirinkti šaldymo įrangą namuose. Mes kalbame su UAB Kesko Senukai Lietuvainė, vaizdo garso informacinių technologijų ir būtinės technikos prekių grupės verslo vystymo vadybininku Edgaru Radzevičiumi. Aptarėme tokius esminius kriterijus, į ką reikėtų atsižvelgti prieš žengiant koją į šaldytuvų pilną prekybos salę. Vis tik, man taip pat dar svarbu žinot, aš labai dažnai pastebiu, jeigu yra skelbimuose ne tik šaldytuvai, bet dažna būtinė technika, nuolat yra pabrėžiamas jos energetinio naudingumo toks efektyvumas, kiek yra energetiškai taupi ar netaupi ta būtinė technika. Kiek tai iš principo yra svarbu vartotojui ir kiek tai reiktų dėmesio skirti? Tai yra vienas svarbiausių kriterijų renkantį šaldytuvą. Realiai kaip ir aukštis, kaip ir talpa, taip pat yra ir energetinė klasė. Šiuo metu rinkoje pačios populiariausios yra A1 pluso ir A2 pluso. Kuo aukštesnė energetinė klasė, tuo mažesnės elektros sąnaudos. Pavyzdžiui, rinkoje esantis modelis dabar yra aukščiausios energetinės klasės yra A3 pluso, tai automatiškai jisai sunaudoja mažiausiai elektros energijos. Ar tokie šaldytuvai būna ir tylesni? Tylumas labiau priklauso nuo pačios šaldymo sistemos, nes jeigu mes norime, kad būtų bešerkšnio šaldymo sistema, ten yra specialūs kompresoriai, jie dirba truputį garsiau ir tada triukšmo lygis būna apie 40 decibelų. Tokia atveju reikėtų jau pasižiūrėti, bent jau pasimėginti įprasti prie tokio šaldytuvo, ar ne? Kalbant apie pačius technologinius sprendimus, kurie yra diegiami šaldytuvose, vis tik šiais laikais šaldytuvas, ko gero, nėra tik tai paprastas įtaisas, į kurį mes įdedam dešros gabalėlį ar sviesto gabalėlį ir tikimės, kad jisai bus šviežias ir po kelių dienų. Ką šaldytuvai gali pasiūlyti šiuolaikiniam žmogui? Šaldytuvų rinka nuolat auga, plečiasi, sukuriami nauji parametrai tam tikri. Galima būtų išskirti tai, kad atsiranda sensorinis valdymas ant šaldytuvo durelių, nebereikia atidaryti ar šaldiklio, ar šaldytuvo, kad nustatyti temperatūrą, galima tiksliai kiekvieno laipsnio tikslumu nusistatyti, taip pat įsijungti papildomas funkcijas visokias, kokias turi tas būtent šaldytuvas. Taip pat yra sukurti 0 Celsijaus laipsnių skyriai, šie skyriai labai svarbus, jeigu turite daug šviežių produktų. Mėsos, vaisių, daržovių, įdėjai tą stalčių, juos galima laikyti porą dienų ir jie visiškai nepraranda savo maistinių savybių. Taip pat yra viena iš svarbiausių funkcijų greito šaldymo funkcija, čia tiem, kas mėgsta šaldyti maistą. Įdėjus į tą skyrių, jungus fast freeze funkciją, maistas akimirksniu šalą žemiau minus 18 laipsnių Celsijaus temperatūros ir nepraranda visiškai savo savybių. Nes jeigu įdedi palaipsniui, kad šaltų, tai būna, kad pasikeičia ir skonis ir panašiai. Taip pat visi šiuolaikiniai šaldytuvai dažniausiai turi antibakterinę dangą, kuri saugo nuo bakterijų, kurios gali sukelti maisto gedimą ar kokias įtakoti ligas. Manau, šitos būtų pačios pagrindinės funkcijos jau renkant iš šaldytuvo, kad turėtų šias. O kaip tokios būtyje praverčiančios funkcijos, kaip kad ledukų gaminimas arba šalto vandens filtruoto srovė? Taip, šitas funkcijas dažniausiai turi dvidurį šaldytuvą, jie automatiškai yra didesni. Tai čia kiekvienam irgi žmogui paliai poreikį, bet populiarėja šitas dalykas, Lietuva populiarėja, visi renkasi jau, kad būtų dviduris ir būtinai turėtų vandens dalymo aparatą. Bet labiau yra populiaresni tie, kur ne tik duoda šaltą vandenį, bet ir daro ledukus. Tie dviduriai šaldytuvai, jūs minėjote jau ne pirmą kartą. Vis tik, dvejos durys yra tik dėl talpos, ar tai yra ir funkcinis patogumas?
Maničiau, buvo variantai, nes pirmas variantas taip jis yra daug talpesnis, jis jau priskiriamas didžiųjų šaldytuvų kategorijai, jų talpos būna ir apie 6 ir apie 800 litrų. Jis yra, kaip sakoma, skeltas per pusę, vienoje pusėje yra šaldytuvas, kitoje pusėje šaldiklis. Tai žmonės, kurie mėgsta šaldyti maistą, jiems jau nebereikia atskiro šaldiklio, nes turi pakankamai didelį. Tačiau kitas dalykas, šitas šaldytuvas jau užima labai daug vietos, jau reikia tikrai nemažos virtuvės, kad būtų galima jį patogiai pastatyti. O papildomų funkcijų, kaip ir paprasti šaldytuvai, pas jį tikrai yra nemažai. Jūs minite, kad šaldiklis yra svarbus tiems, na, kurie daug šaldo maisto. Galima ir šaldiklį atskirai įsigyti, turėti taip. Ir šaldytuvą, ir šaldiklį. Kada toks sprendimas yra tinkamesnis? Paprasčiausiai paprastųjų laisvai pastatomų šaldytuvų šaldiklio zonos nėra didelės. Dažniausiai žmonės, kurie mėgsta laikyti šaldytą maistą, greitai pripildo tą skyrių. Tuomet jam geriausias variantas yra įsigyti atskirai šaldiklį. Tačiau šaldiklius yra tai, kas laiko virtuvėje, nes jie irgi yra nemaži. Geriausia tam yra būtinėse patalpose, jeigu turi vietos garaže, rūsyje ar katilinės patalpoje. Kiek smarkiai reikia mėgti šaldyti? Kokio tai dydžio turėtų būti, nežinau, poreikis, kad jau žmogus galėtų svarstyti, kad štai galbūt vis tik reikėtų šaldymo kamerą įsigyti? Ar tikrai kiekvienai šeimai toks praverstų? Čia, žinokit, jau reikia individualiai rinktis, nes galbūt kiti mėgsta daugiau ledų laikyti, kiti šaldo mėsą, kiti daržovę susišaldo žiemai. Tai paprasčiausiai, jeigu mes turime, kaip pavyzdys, laisvai pastatomą šaldytuvą, jame dažniausiai būna tik tai 2 arba 3 skyriai šaldiklio, tai jeigu jie susideda ten truputį mėsos, ledų ir praktiškai pilnas jau, todėl būtinai reikia rinkti šaldiklį. Turiu tokį vieną gal kiek keistą klausimą, tačiau tikiuosi gal pavyks jums rasti ne visai keistą atsakymą į. Kai kurie žmonės turi ir ne vieną būstą, turi ir sodą, pavyzdžiui, arba sodybą ir lankosi ten galbūt nelabai dažnai, bet tarkim kartą per mėnesį, gal kartais ir rečiau, gal tik tai vasarą atvažiuoja. Šaldytuvas taip pat praverčia. Tačiau, ko gero, visą laiką laikyti įjungto šaldytuvą, juk nelaikysi. Ar galimas variantas išjunginėti, ar tai nekenkia pačiam šaldytuvui, ar kažkokį geresnį sprendimą tokiu atveju turite? Šiaip, iš tikrųjų, pirmiausia, tai reikia žinoti, kokiu etapu naudosis, kiek sezono. Ar tai bus visą vasarą, ar tai bus kartas per mėnesį, ar mėnesis per visą vasarą. Jeigu naudosis visą vasarą, tai paprasčiausiai galima po sezono jį atitirpinti, išvalyti ir jau laukti kito sezono. Brangesni modeliai turi dar atostogų funkciją. Išėmus produktus, jie pakelia automatiškai šaldytuvo temperatūrą iki 15 berods laipsnių ir jis gali būti lygiai taip pat jungtas, naudos mažiau elektros energijos, bet jeigu šaldytuvą naudosite retai, kartai savaitę, tai geriau tada turbūt išjunginėti. Kažkokių kelioninių variantų gal galit pasiūlyti įsimesti su savim šaldytuvą? Kad matot, šaldytuvai dažniausiai būna dideli, nelabai pasivežiosi su savimi. Ten jau turbūt reikėtų žiūrėti mašininius tik tai kažkokius, nes mažiausias šaldytuvas būna 50 cm aukščio, tai jau jis tikrai ganėtinai yra didelis, nors ten yra tik tai 2 stalčiai. O jau iš mažų šaldytuvų būtinių, tai priskiriami yra nuo 85 cm aukščio. Tai jau vargiai čia lengvai automobilį įsidės pirkėjas. Spėju, vis tiek dirbančioje mes sektoriuje šitoje sferoje tenka susidurti ir su nelabai atsakingu pačių vartotojų elgesiu. Ir patys žmonės gal kartais ne pikto linkėdami tiesiog pridaro tam tikrų klaidų, prižiūrėdami savo šaldiklius ir šaldytuvus. Kokias klaidas jūs pastebite ir kurių pasiūlytumėt geriau nedaryti? Dažniausia klaida būtų netinkamas transportavimas, nes, kaip žinote, šaldytuvai yra aukšti, juos kartais vežasi gulščius. Tuomet pasistato, nepalaukia reikiamo laiko, kol tepalas pasiskirsto po šaldymo sistemą ir įjungia, todėl apkrauna stipriai kompresorių. Gali ir įtakoti ankstyvesnį gedimą. Netgi kai kurie gamintojai rekomenduoja, kad parą laiko šaldytuvas turi būti pastatytas ir jo visiškai nejudinti, nejungti nieko. Taip pat yra viena iš blogybių, kad klientai ne visą laiką iki galo uždaro dureles šaldytuvo ar šaldiklio nepilnai, tas įtakoja aktyvesnį kompresoriaus darbą. Jisai turi stipriau dirbti, ko pasieko irgi gali laikui bėgant sugesti. Dar viena iš problemų pastebėta yra, kad žmonės neįvertina lentynėlių apkrovos. Paprasčiausiai prideda per daug maisto arba sunkių indų ir sulaužo jas. Tai va čia būtų 3 pagrindinės, va, didžiausios problemos, su kuriomis susiduriama. Aš dar nuo vaikystės prisimenu tokį pamokymą, kad nevalia į šaldytuvą dėti atlikusio nuo pietų maisto, jis yra dar šiltas.
Tiesa čia ar ne? Taip, tiesa. Reikia palaukti, kol maistas atvės, nes irgi įdėjus karštą, šaldytuvas pradeda efektyviau dirbti, nes pakyla jame temperatūra. Žodžiu, geriau savo šaldytuvo neskriausti, prižiūrėti tinkamai. Kalbant apie tendencijas, kur link šaldytuvai juda, tenka čia skaityti, kad jau į daiktų internetą keliasi visi įmanomi prietaisai, turime ne tik išmaniuosius telefonus, bet ir išmaniuosius automobilius, televizorius, kitą būtinę techniką, išmaniai šaldytuvai, kada jau mūsų namus užkariaus? Išmaniai šaldytuvai jau sukurti, juos eksponuoja įvairiuose parodose, turi jie daugybę papildomų funkcijų, kokių paprasti šaldytuvai neturi. Pavyzdžiui, viena iš tokių būtų liečiamas ekranas, galimybė pasižiūrėti šios dienos orą, palikti priminimą, taip pat galimybė yra užsisakyti maistą internetu. Dar viena iš funkcijų yra šaldytuvė kameros. Jūs prisijungę per Wi-Fi savo mobiliuoju telefonu prie šaldytuvų, būnant parduotuvėje galite pasižiūrėti, kokie maisto produktai yra, kokių reikia nusipirkti. Taip pat yra šaldytuvai, kur priejus jisai juodas stiklas, viską pabeldus susidega ir matai, kas viduje šaldytuvo, net nereikia atidarinėti durelių. Tai viskas auga, viskas keičiasi, tikėkimės ir pas mus rinkui greitų metų atsirasiu. Jeigu yra jau kameros ir galima pasižiūrėti išmaniuoju telefonu prisijungus, tai galima ir savo kokį pyrago gablą pasidėtą pasaugoti, kad niekas nesuvalgytų namie. Dėkoju Jums už pokalbį. Mes šiandien laidoje ekspertai patarė kalbėjome apie šaldymo įrangą, kaip tinkamai savo pasirinkti šaldytuvą ar šaldiklį. Na, o mano pašnekovas, kuris ir dalino patarimus, kaip tai tinkamai reikėtų daryti, yra UAB Kesko Senukė Lietuvainė, vaizdo garso informacinių technologijų ir būtinės technikos prekių grupės verslo vystymo vadybininkas Edgaras Radzevičius. Dėkoju Jums, Edgarai. Dėkoju ir visiems klausiusiems laidos. Primenu, kad laidas ekspertai patarė visuomet galite rasti Žinių radijo archyvę tinklapyje žiniuradijas.lt. Aš Darius Matas su jumis jau atsisveikinu. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.